į mūsų prašymus ir studentai taip pat geranoriškai mus priėmė. Linkiu jūsų kolektyvui, maisto katedrai ypatingai ir toliau ugdyti jaunus žmones savarankiškam darbui, nes manau, kad gamybos procesas iš tikrųjų yra sudėtingas procesas ir turim puikias galimybės atskleisti įvairius talentus, tai ko žmonės net patys nežino, o žinias jūs suteikiate, taip kad paruošite žmonės savarankiškam darbui, o mes padedam jiems įsitvirtinti tame darbe. Statybos studijų programa skirta įgyti aukštąjį koleginį išsilavinimą bei inžinieriaus profesinę kvalifikaciją. Statybos inžinierius gebės analizuoti projektinę dokumentaciją, vertinti statybos produktus, planuoti, organizuoti statybos remonto darbus bei techniškai jiems vadovauti. Šiuo metu mes esame statybinių medžiagų laboratorijoje, kurioje studentai tyria statybinių medžiagų savybės, analizuoja gautus rezultatus bei išmoksta pritaikyti pastatų konstrukciniams sprendimams. Jūsų auklėtiniai tai mūsų artimiausias rezervas, taip kad prasme visada yra, nes matai, kokie specialistai ateina į statybas, įvertini tuo labiau, būdamas egzaminų komisijos pirmininku, matai, kas ko vertas ir be abejo, siūlant darbą, tai vienas iš kriterijų. O kad jūsų kolegija gerai paruošia studentus, tai aš nebejoju, nes tiek metų praėjus ir tikrai pas mus dirba įvairaus lygio, pradedant darbininkais ir baigiant vadovaujančiais darbuotojais, kurie įvairiais metais yra baigę jūsų kolegiją, tais laikais dar net politechnikumas buvo. Pagrindai pas jūs tikrai geri duoti, o toliau viskas priklauso nuo žmogaus, kaip jis nori, kaip jis stengiasi. Manau, kad reikia jūs visus tikrai labai gerbti ir mylėti už tai, kad jūs tikrai atiduodat labai daug savo laiko, savo energijos, kad tuos studentus, kurie kartais ateina ne patys geriausi, o jūs juos padarot vienais iš geriausių. Taip, kad sėkmės tolimesnio gyvenime ir tikrai kantrybės ir ištvermės dirbant šitą nelengvą darbą. Studijų programa Programavimas kompiuteriams yra vykdoma nuo 2004 metų ir šiuo metu jau yra išleidusi 3 laidas. Studijų programos absolventams suteikiama informatikos profesinis bakalauras bei programuotojo kvalifikacija. Kolegija baigę programuotojai įsidarbina įmonėse teikiančiose programavimo, kompiuterinių sistemų priežiūros paslaugas. Taip pat jie gali dirbti didelių įmonių informacinių technologijų padalinių vadovais bei darbuotojais, vidutinių įmonių kompiuterinių sistemų priežiūros atsakingais darbuotojais, be didelių investicijų sukurti nuosavą verslą. Buvau šios kolegijos studentas, pradėjau čia dirbti, kai dar mokiausi 3 kurse. Šią kolegiją sėkmingai baigiau, studijos ir darbą buvo paprasta suderinti. Ir toliau likau čia dirbti, nes baigiau programavimo specialybę ir savo žinias galėjau pritaikyti, įgytas čia galėjau pritaikyti bibliotekoje. Mano pagrindinis darbas susietas su kompiuteriais. Turėjau prižiūrėti studentų duomenų bazės, dėstytojų duomenų bazės, tam, kad būtų galima cirkuliuoti ir išdavinėti knygas per programą. Čia dirbti man patinka, galiu save pilnai realizuoti. Baigiau programavimo kompiuteriams studijų programą. Apie 2004 metus tai buvo ganėtinai perspektyvi, kas ir dabar sąlygoja tokį didelį šios studijų programos pasirinkamumą tarp studentų, pati studijų programa. Teorinės žinias įgytos buvo šioje kolegijoje. Mano darbas susideda nuo pagrindinio vartotojų pačių kompiuterio aptarnavimo iki kažkokių tai programavimo elementų, duomenų bazių priežiūros, serverių priežiūros ir panašiai. Galėčiau palinkėti gyvuoti dar tiek pat ir ilgiau ir taip pat išleisti kvalifikuotos darbo jėgos Lietuvos rinkai. Kraštotvarkos katedroje, kuri kuruoja specialybę želdiniai ir dizainas. Ir būsimieji želdinių ir dizaino inžinieriai studijuoja projektuoti aplinką, tiek eksterjero, tiek interjero aplinką,
būsimieji specialistai ir jau patapę specialistai, gerai išmanydami pritaikydami dekoratyvinių augalų auginimą, sodinimą, gali dirbti savo įkūrę įmonės, apželdinimo sferoje, gėlių salonuose, teikti konsultavimo paslaugas. Katedroje vykdomi yra taikomieji tyrimai, vykdoma konsultacinė veikla apie aplinką, apželdinimą, interjero, eksterjero aplinkos formavimo klausimais. Taip pat katedra jau 7 metus organizuoja konferenciją apie miesto želdynų formavimą, jo problemas, taip pat leidžia mokslinį periodinį leidinį Miesto želdynų formavimas. Kaip kiti darbdaviai, aš nežinau, kokie pas juos ateina studentai, kaip jie save parodo. Pas mane taip pat dirbo studentai iš mūsų kolegijos. Aš esu visais patenkinta. Tiek vaikinais, tiek merginom, jie buvo žingeidus, jie draugiški tarpusavyje. Taip kad aš manau, kad atsiliepimai yra teigiami. Palinkėti galiu tik tai pačio geriausio, kad tobulinti mokymo sistemą, kad dėstytojai turėtų kuo žingeidesnių, kuo talentingesnių ir norinčių mokyti studentų, o studentams palinkėčiau dėstytojų asmenybių ir išnaudoti jas. Klausti kuo daugiau, kad sužinot kuo daugiau, kad paskui gyvenime, dirbant pagal specialybę, būtų lengviau. Dabartinis kolegijos direktorius Artūras Kiguolis. Jis visada turi ką pasakyti. Gerbiami Klaipėdos valstybinės kolegijos technologijų fakulteto dėstytojai, darbuotojai, studentai ir absolventai. Sveikinu visus su gražiu inžinierių rengimo jubiliejumi. Didžiuojuosi, kad Klaipėdos valstybinės kolegijos dalimi yra technologijų fakultetas, seniausia inžinierių rengimo mokykla Klaipėdoje. Per 50 metų parengta 8689 specialistai. Aukštojo mokslo studijas nuo 2002 metų baigė 2293 bakalaurai, kurių didžioji dalis dirba pagal specialybę ir sėkmingai daro karjerą. Šiuo metu fakultete studijuoja 1355 studentai. Dėkoju visiems prisidėjusiems prie aukštosios mokyklos kūrimo, kad technologijų fakultetas taptų toks, koks yra dabar. Dėkoju dėstytojams, darbuotojams, buvusiems ir dabartiniams. Dėkoju vadovams Anzelmui Karmazai, Kęstučiui Lingiui, Ziedoniui Kliušenkovui, Gražinai Malkoldienai. Linkiu visiems gražios ateities. Sėkmės. Prisiminti praeitį ne tik pareiga, bet ir raktas. Geriau suprasti ir įvertinti dabartį.